Pamokos tema – kreivinių figūrų plotai ir apibrėžtinis integralas. Praėjusį kartą aptarėme integralus. Šį kartą sužinosite, kas yra apibrėžtiniai integralai. Pirmiausia, prisiminkime, kas yra integralas. Jei funkcijos f nuo x išvestinė yra funkcija f, tai f nuo x vadinama funkcijos f pirmykštė funkcija. Jei f nuo x yra funkcijos f pirmykštė funkcija, tai f